Visų pirma, bus individuali gynyba labai svarbi, tiek ant žemų ūsų, tiek ant perimetro. Tikrai bus daug centravimo ir tiek Šengelius, tiek Pačiulios ir Šermadinio, tai bus mūsų dviliams ką veikti po krepšiu. Kova dėl kamuolių ir žaidimas 2-2 sensacijos bus tikrai irgi svarbu dengti, jisai kaip ir gudriai labai gerai išlaukia situacijas ir skaito žaidimą. Tai čia bus tikrai mūsų koncentracija gynyboje. Gruzijos rinktinės pagrindinė stiprybė, galim laikyti tą jų priekinę liniją? Nu, jie gerai išbalansuota komanda, trumpas soliukas, nėra tiek ilga rotacija, bet jie kaip ir, tai nereiškia, kad čia yra, čia kaip gali būti privalumas, nes jie geriau įsižaidė yra ir geriau vienas kitą jaučia, tai ir turi gerą balansą tarp centravimo ir tarp 2-2 žaidimų, tai nesakyčiau, kad čia vien tik tais pagrindinis jų pranašumas, privalumas, o tiesiog viena iš jų stiprybių yra, tai tiek po krepšių žaidimas, tiek 2-2, tai čia kaip ir toksai geras balansas pas juos yra, čia yra požiūrių vienos geros komandos kaip ir nuansas. Kiek tikro Gruzijos žaidimo pamatėm mes Klaipėdoje, kiek jie ten nuslapukavo? Nu, kaip Pačiulios nebuvo, tai aišku, kiti žaidėjai yra mums žinomi ir kažkiek tai matėm, bet aš manau, kad jie bus kažką irgi pasiruošę šiom rungtynėm. Tiek mes irgi nepilno rosterį žaidėm, dėl to kaip ir tos pasiruošimo žaidimus yra visai kitokios vertės. Taip kažką pasisėmėm iš to, bet negalim vien tik tas rungtynės žiūrėti. Kuo skiriasi komandos gruzinų žaidimas, kai žaidžia Zaza ir kai žaidžia Šermadinis? Nu, jie, aišku, Zaza yra kaip ir ne tik jo viens prieš vieną žaidimas, ką jis irgi viens prieš vieną nuso gaunasi ir veidų gali sužaisti, kaip face-up situacijas ir jisai labai geras pasuotojas yra. Ką Šermadinis daugiau atakuos viens prieš vieną su savo dešinę ranką, o Zaza tai gali ir pats atakuoti ir labai gerai nusimeta komandos draugams. Tai čia yra jo kaip ir vienas iš didžiausių stiprybių, kodėl jis irgi su savo fiziniam duomenim ir talentu lošia NBA. Tai jisai kaip ir yra labai svarbus žaidėjas šiai komandai. Klaipėdai matėm, kaip varžovai nardė po krepšiu, tiek Šermadinis, tiek Šengelija turėjo laisvų erdvių. Kaip tą stengsitės ištaisyti šiandienos rungtynėse? Nu, ten mes kaip ir išbandėm, ruošėmės tiem deriniam. Bandėm ištaisyti šitas klaidas, kurias mes darėm ir bandysim įskaityti situacijas, kaip ateis. Čia yra dėl to, ir tas yra pasiruošimas ir scoutingas ir kad nesikartotų tos pačios klaidos, nes ten, darant video analizę, viskas yra matoma ir akivaizdu. Dėl to, kaip ir ruošėmės, turėjom laiko tam. Kaip turbūt žiūrėjot gruzinų rungtynės tiek draugiškų vaizdų įrašus, ar galima Gruzijos rungtynę vertinti pagal tai, kokie buvo rezultatai, vis tiek įveikta ir Serbija, ir Graikija? Nu, čia geros komandos ir tikrai reikia žiūrėti tos rezultatus kaip su pagarba, bet kokiu atveju. Nors ir čia tik tais draugiškos rungtynės, bet Akropolio turnyras yra kaip ir svarbus ir komandos atvažiuoja su pagrindiniam sudėtim ir čia kaip ir paskutinis turnyras prieš Eurobasketą, dėl to kaip ir geros jų pergalės buvo ir tikrai mes tą matėm ir žinom, kokiam sudėtim jie žaidžia būna ir taip, kad jie gal tam turnyrui neparodė, bet ir kartais visiškai didžiulių penkitų žaidžia, kaip Šengelija trečią poziciją gali persistumti ir tada dar kitoks žaidimas gaunasi. Tai mus turim būti visiems variantam pasiruošę būti ir daug rungtynių peržiūrėjom pasiruošimų ir matėm įvairių veidų, negalim tik tais į vieną turnyrą žiūrėti. Turbūt naivu tikėtis, kad Donatas šiandien išbėgs į aikštę, nors čia pagalba būtų reikalinga, ne? Žinoma, pagalba reikalinga. Kaip bus, pamatysim. Aš kaip ir mes ruošiamės rungtynėm taip su šita komanda ir žiūrėsim rungtynių eigoje, kaip viskas gausios. Gruzijos komanda šiemet neturi Viktoro Sanikidzės, kuris visada buvo svarbu šio komandoje. Kiek yra skaudinė tiktis gruzinams tokia? Ir Bujanadas irgi neturi, kuris irgi buvo svarbus žaidėjas šiai komandai. Tikrai didelė netektis jiems yra jų rotacijai ant perimetro tiek po krepšiu, dėl to yra praradimas, manau, ir patirties tokio žaidėjo, bet jie, kaip sakau, jie yra įsižaidę ir nereiškia, kad čia
jie yra pasipnė, tiesiog geriau įsižaidė yra tarpusavėje ir gal išvengiant baudas jiems bus pranašumas kaip ir toliau žaisti su tais pagrindiniais žaidėjais ant aikštelės. Tai čia kaip ir nu, tai, ką jie bandys daryti, išlaikyti tos pagrindinius žaidėjus ant aikštelės, kad rotacija ir nereikėtų giliau suoliuką įeiti. Tai tikrai tie du žaidėjai, kurie nerungtyniavo, kurie anksčiau rungtyniavo, yra jiems netiktis. Ar Donatas jau atvykęs, prisijungęs, ar kada taip planuojama? Nu, klausykit, mes ruošime šitom rungtynėm ir kaip ir nelabai noriu kalbėti apie kitus reikalus, man šita komanda kaip yra kaip šeima ir aš nenoriu apie savo šeimą kalbėti, dėl to visus tos reikalus noriu atstumti kitiem ant krepšinio koncentruotis ir tam mes čia atvažiavom, dėl to kas ten pašaliniai vyksta dalykai nelabai bandome kreipti dėmesį ir mūsų koncentratą išlaikyti rungtynėm. Sąlygos tai yra čia tie skersviai, kiek teko, kondicionieriai teko girdėti, tai ir gydytojai jau susirgė, ar kokios tos sąlygos, ar nėra jokių nesklandumų, netyčinių kažkokių lygų? Ne, šiaip maistas labai geras ir priėmė labai gerai ir organizacija, šiaip tikrai neturim jokių kaip ir kuom skūstis. Aišku, ta kondicionieriai, jie yra daugiau įpratę to kondicionieriaus ir mes turim priprasti prie tų sąlygų, dėl to mes jį kaip galim tik išjungiam, o sąlyg tai mes jau negalim kontroliuoti, mes turim prisitaikyti. Tai visą laiką kažkur tai kažkas nebus tobulos sąlygos bet kur tu važiuosi. Tai čia kas be ko, dėl to mes prisitaikom ir nesiskundžiam, mes turim koncentruotis ant mūsų žaidimo. O kas kaip ten oras pučia iš kurios pusės, tai čia jau ne mūsų rankose.